Labai diena. Sveiki dar vieną gražų jau saulėtą trečiadienį. Ir šiandien mes kalbėsime, na, atsakysiu į klausimus, kuriuos jūs užduodate, bet ir vienas iš pagrindinių, tai yra mano gautas laiškas. Ir aš tokiu esu gavusi nemažai apie vaikus, kurie žaidžia agresyvius žaidimus. Arba namuose, arba darželyje. Na, tarkim, konkretus laiškas yra apie 5 metų mergaitę, kuri šiaip yra jautri ir ramaus būdo, bet darželyje auklėtoja vis pasako, kad jo žaidžia kalėjimą. Ir kai mama klausia, arba, na, sako, gal pasiūlykit piešti, arba dar kažką, tai ne, jo žaidžia kalėjimą, kaip sučiumpa policininkai, uždeda antrankius, uždaro už grotų ir panašiai. Ir, na, mamos klausimas yra, ar tokie žaidimai yra okei, ar tai apskritai yra žaidimas, ar reikia stabdyti tokius žaidimus, ar reikia sunerimti, o gal tai yra išaugama ir ar verta su vaiku šnekėti apie tai, kad, na, tai yra negeras žaidimas. Kiek man teko ir pačiai susidurti ir skaityti apie tai, tai vis dėlto, na, dauguma tėvų pasirenka du būdus. Vienas ignoruoja ir jeigu ignoruoja, labai dažnai tie žaidimai nedingsta, dėl to ir kyla klausimas, ką daryti. Arba draudžia, o jeigu draudžia, tai išlenda kitaip. Na, tarkim, jeigu namuose visiškai nėra šautuvų, tai vaikas gali šautuvą pasigaminti iš plastelino arba įsivaizduoti, kad tušinukas yra šautuvas. Ta prasme, kad vėlgi tie žaidimai nedingsta ir jie išlenda kitaip. Apskritai, yra nemažai mokslininkų, kurie sako, kad negali būti šie du žodžiai agresyvus žaidimas viename. Kad gali būti agresyvus elgesys arba žaidimas. Ir ką aš noriu to pasakyti? Aš noriu tą pasakyti, kad žaidimas iš savęs, jo tikslas, na, vaikam yra, kad būtų smagu, kad, na, būtų daugiau adrenalino, mes įsijaustume, mes mėgautumės tuo procesu. Ir jeigu jau žaidimas kažką skaudina, tai jau nebėra žaidimas, tai jau yra netinkamas elgesys, kurį mes stabdome. Apie ką mokytojai dažnai šneka? Mokytojai dažnai pastebi, kad, na, jie stabdo tokius žaidimus dėl dviejų priežasčių ir ypač šiandien. Ir ta tendencija ryškėja po 2010 maždaug metų. Tai pirma yra saugumas ir, na, mokytojai sako, kad dabar labai didelis dėmesys tėvų ir reikalavimas yra vaikų saugumui. Ir dėl to, jeigu tik mes matome, kad, na, nors kiek žaidimas jau tampa ne saugus, mes iš karto stabdome. Ir antra priežastis yra tėvų pyktis, jeigu vis dėl to, na, ten vaikai voliojosi ant grindų ir kažkas atsitiko, arba, na, apskritai sužino, kad, na, mane draugas nušovė, ar ne, ir išgirdė tokius dalykus, jie ateina pikti. Aš pati labai gerai prisimenu, kaip, na, mes turėjome situaciją. Dabar neprisiminsiu tiksliai ar vaikystės sode, ar Karalienės Mortos mokykloje, kai atėjo mama ir sako, kas čia, ar ne, o, na, jos rankoje akmuo. Ir tu kaip ir sakai, na, čia yra akmuo. Ir tada mama sako, kad man jų nebūtų, ar ne, tai, na, kaip ir tokia situacija, kur supranti, kad turbūt tokiu atveju geriausia būtų vata išmušta
tas grindinys, sienos ir visa kita ir nebūtų kampų, nes tu, na, kiekvieną dieną rizikuoji, gali būti pagalys, gali būti akmenukas, o dar neduok dieve, koks nors natūralus kelmas ar, ar tvora, ar sulūžusi kėdė, kur, na, irgi vaikam yra patyrimas, kai tu aiškinėsi, kodėl jinai sulūžo, ar nuo svorio, ar dėl to, kad ant jos šokinėjome. Ta prasme, kad atimi iš vaikų labai didelę dalį edukacinio proceso. Bet mokytojai sako, aš nenoriu, kad tėvai piktų, man ir taip darbe daug nerimo ir daug streso, tai man dar trūksta to, kad na, ten mane liaudiškai kalbant ruoštų, ar ne? Tai, tai mokytojai sako, aš jau geriau pasirinksiu, kad visiškai na, yra tik tai minkšta danga, kelios supynės, sterili aplinka ir vaikai, na, vaikšto susikibę po du arba gražiai atsisėdė varto knygutės. Kas reiškia miršta iš nuobodulio ir jų raida yra žiauriai ribojama. Vėlgi, JAV buvo atliktas tyrimas, kad kai kurie darželiai, bendradarbiaudami su mokslininkais, nusprendė na, nuimti tą nulio tolerancijos, nulio agresyvių žaidimų tolerancijos draudimą ir leisti vaikams žaisti. Ir tik tada, kai pamatė, kad tikrai yra nesaugu, būtent nesaugus elgesys, tik tada stabdyti. O jeigu ten vaikai šaudosi, gaudosi, kalėjimas ir taip toliau ir panašiai, leisti žaisti visus tos žaidimus. Tai iš tų kelių darželių, dabar tiksliai neprisimenu, man atrodo, trys darželiai dalyvavo šitame eksperimente, tai viena šeima vien sužinojusi apie tai iš karto išėjo iš darželio, bet buvo nerimaujančių, tačiau eigoje pamatė vieną dalyką, kad ne, na, agresyvaus elgesio šiaip nepadaugėjo, o netgi jau klasėse, ypač kai reikėdavo susikaupti kitoms, na, labiau toms vadinamoms akademinėms veikloms, vaikai lengviau susikaupdavo. Ir viena iš hipotezių yra ta, kad jie tiesiog būdavo, na, jie buvo geras balansas to visiškai laisvo žaidimo, išsidukimo ir, na, ir sociomotiškai vaikas auga, kai jis susipeša su draugu, kai jis su juo susitaiko, susipešęs. Galų gale, na, netgi pagaliu trinktelėjus draugui, tai yra nuostabi pamoka ir erdvinio suvokimo, ar ne, kad kai mosikuoji, reikia žiūrėti, kad per arti nesimosikuotum ir taip pat su vaiku pakalbėti apie tai, kad va, užgavai draugais pamatė, ką neatsargus elgesys padaro. Tai yra, na, tikrai begalė pamokų, jeigu pedagogas tinkamai reaguoja ir tinkamai pakalba su vaikais ir paguodžia nuskriaustą į po to pakalba su tuo, kuriam taip atsitiko. Tai yra, visa tai yra ugdymo ir ugdymosi proceso svarbi dalis. Ir apskritai, na, reikia suprasti, kad maždaug ties ketvirtuoju gimtadieniu jau vaikai, na, žaidžia sudėtingus ir simbolių kupinus žaidimus ir naudoja, na, įvairias priemonės tuose savo žaidimuose. Ir apskritai pats žaidimas tai nepaprastai daug padeda ne tik socialiniams įgūdžiams formuotis, ką mes manome dažnai, bet ir kognityviniai vaiko raidai, ko dažnai tėvai nežino. Na, kai jie sako, kad aš noriu, kad daugiau pratybų vaikas padarytų ar padirbėtų, tai reikia suprasti, kad ypač vaikams iki 7-8 metų, tai žaidimas yra vienas sunkiausių darbų. O pavyzdžiui, toks sudėtingas žaidimas kaip policininkai ir plėšikai, tai iš vis įsivaizduojat, ko jis reikalauja. Jis reikalauja vaikus išmokti, palaukti apdovanojimo, prioritetizuoti, suprasti, kaip kitas mato situaciją, tai yra empatizuotis. Jie mokosi simbolinės daiktų reprezentacijos, ar ne, na, kur nežinau, vienas daiktas gali būti antrankiai, o kitas daiktas gali būti šautuvas ir taip toliau ir panašiai, ar ne, jie mokosi kontroliuoti savo
impulsus, kas irgi gyvenime yra nepaprastai svarbu. Ir aš suprantu, kad na, yra be galo sudėtinga susieti akademiškumą ir žaidimą. Bet na, yra netgi mokslininkų, kurie teigia, kad uždrausdami tokius žaidimus, mes netgi didiname atotrūkį tarp vaikų, kurie gali žaisti tokius žaidimus ir kurie negali žaisti tokių žaidimų. Yra žmonių teigiančių, kad na, tie šaudimo žaidimai ateina iš to, kad labai daug yra video žaidimų, kurie yra su šaudimu ir visa agresija susiję. Bet jau maždaug 1980-aisiais mokslininkai tyrė vaikus, kurie žaidė karą, policininkus, superherojus, na ir kitus mūsų įsivaizdavimo agresyvius žaidimus. Tai jie buvo. Kas buvo pastebėta? Na, buvo pastebėta tai, kad ir reklamos daro įtaką, ir tie video žaidimai šiek tiek daro įtakos, bet daugiau darė įtakos tai, kad na, aš ten nukirsiu tau galvą, ar nupjausiu tau koją. Ir na, vėlgi yra kalbama apie tai, kad kai vaikas masto konkrečiai, o ne abstrakčiai, tai jisai tai, ką pamato, po to projektuoja ir į savo veiklas. Bet tarkime, va čia aš radau Thompsono tyrimą, kur sako, kad na, medija tiek įtakos, kiek mes manome, nedaro. Vis dėlto mūsų vidinis troškimas būti superheroju ar turinčiu supergalių daro daug didesnę įtaką ir na, ypač žmonėms, kurie turi daugiau testosterono, berniukai dažnai turi daugiau testosterono ir kad tai yra na, tas noras kovoti, noras laimėti, noras į mitinės kovas pasinertina, pastebimas jau Homero kūriniuose. Taip, kad na, vien tik video žaidimų mes negalime taip imti ir kaltinti. Tai vėlgi mes turime labai suprasti, kad vien tik tai draudimais mes to neišguisime. Mes turime kalbėti su vaiku, kad žaidimas yra žaidimas tol, kol visi noriai dalyvauja. Už vertybinį vaiko ugdymą esame atsakingi mes, suaugę. Tai tėvai arba pedagogai, kurie stebi vaiko žaidimą arba dalyvauja vaiko žaidime. Bet mes turime suprasti, kad net ir blogiečiai yra svarbus vaiko raidai. Vaikas aiškiai pamato, kokios yra vertybės, kaip jas galima projektuoti realiame gyvenime. Ir vėlgi dar viena iš priežasčių, kuri yra įvardinama, tai tai, kad dažnai, na, pavyzdžiui, 2009 metais JAV tik 2% iki mokyklinio ugdymo įstaigų pedagogų buvo vyrai. Ir kad moteris, kuriom ir vaikystėje nelabai leido žaisti tokius žaidimus arba jos nelabai pačios norėjo žaisti tokius žaidimus, jos nesupranta, iš kur yra tas noras. Ir būtent jos daug griežčiau draudžia, nes kas buvo pastebėta, tai tai, kad vyrai mokytojai daug atlaidžiau žiūri tokius žaidimus ir tikrai jų tas slenkstis, kada jau jie stabdo vaikus, yra daug toliau negu moterų. Vėl tai nėra taisyklė, bet tendencija tikrai yra tokia. Ir gal iš tiesų reikėtų truputėlį atlaidžiau žiūrėti į tuos vaikų žaidimus, daugiau jiems leisti, bet ir įsipareigoti, tada daugiau su vaikais kalbėti. Bet atsakant į mamos klausimą, ar vaikas
gali žaisti taip, gali, kodėl vaikas žaidžia, nes tokia vaiko yra raida, mes turime įgimtą norą būti superherojais ir sutrištinti tas geriečių ir blogiečių spalvas. Tai yra žaidimas, kol tai yra smagu, kol visiems tinka taisyklės, tai yra žaidimas. Kaip ir sakiau, na, jeigu tai yra agresyvu, tai jau yra agresyvus elgesys, kurį mes stabdome. Nereikia sunerimti, kad na, dukra žaidžia sodinimo į kalėjimą draugės žaidimus. Ir na, kaip jūs ir sakote, bandžiau paaiškinti, kad kalėjimas yra visiškai neįdomu ir nelinksma. Na, jums neįdomu ir nelinksma, akivaizdu, kad jūsų dukrai ir įdomu ir linksma. O kaip jums elgtis, tai tiesiog na, visiena viena akimi ar akies krašteliu stebėti tą žaidimą, kad jis būtent na, nevirstų agresyvų elgesiu. Ir po to galbūt, kai mergaitės norės atsigerti ar užkasti, pakalbėti su jomis plačiau apie tą žaidimą, taip tiesiog ugdant vaikų vertybinį stuburą ir diskutuojant būtent apie tai. Tai iš tiesų, aš manau, kad toks būtų atsakymas dėl agresyvių žaidimų. O dabar... Hi, Pam. Sorry, I miss you too. Jūratė klausė, ar drausti vaikui žaidžiant su šautuvu šaudyti į žmonės. Arba sako, vaikas, aš tave nušausiu, ar jam leisti, ar neleisti. Vėlgi, jūs geriausiai pažįstate savo vaiką. Mes vaikams, kai mūsų vaikai augo, neleidome šaudyti į žmonės. Kadangi mūsų berniukai, na, iš esmės pametinukai, ir mes irgi pamatėme tą patį, ką, apie ką jau ir kalbėjau, kad jeigu ignoruojame, niekur tai nedingsta, o jeigu draudžiame, tai visiškai draudžiame, tai išlenda kitaip. Mes namuose leidome turėti tik tai kardus, su šautuvais jie turėjo būti labai kūrybingi. Mes turėjome tokią didelę dėlionę, tai šautuvais tapo L ir T raidės. Ir apskritai buvo prisigalvoję įvairiausių gudrybių, bet mes į tai žiūrėjome kaip į jų kūrybiškumo ugdymą. Ir tiesiog na, jau tų tikrų šautuvų nepirkome. Nors, kaip ir minėjau, net jeigu ir pirktume, tai nelabai na, nepadaro vaikų agresyvesniais, bent jau na, gal vieną kitą ir padaro, bet tendencija tai nėra statistiškai reikšminga. Ir mes sakėme, kad į žmonės šaudyti yra nejauku, kad tai yra karas, kad žmonės šaudo vieni į kitus tik tai tam tikromis aplinkybėmis, bet žinoma, jie žaisdavo ir karą, ir jie šaudydavo vienas į kitą karo metu. Ir suprantate, na, netgi dabar, kai vaikai žaidžia tą ir laser tag, ir ten įvairius kitus žaidimus, taigi jie šaudo vienas į kitą, tik tai šaudo, pavyzdžiui, lazeriais arba šitais tomis spalvotomis dažų kulkomis. Tai bet kuriuo atveju tai yra tam tikra prasme gaudynės ir nereikia sakyti, kad čia yra karas dėl to, kad na, vėlgi reikia suprasti ir karo reikšmę ir apskritai karo, na, kas tas yra tikrasis karas ir jo dramą ir jo skausmą valstybei ir žmonėms. O tai, kad jie ten spalvotais rutuliukais vienas kitą šaudo, nu, turbūt visi puikiai suprantame, kad paralelės tarp karo ir šito nelabai galima brėžti. Ir, o vaikas sako, aš tave nušausiu, tai čia vėl yra ta vaikų kalba. Vaikai apskritai mėgsta baisias istorijas, ar ne pasakas, kur ten visokie baisūs dalykai atsitinka, dreba prie mūsų prisiglaudžia, ar ne, ir laukia iš mūsų to ir emocinio, ir žodinio patvirtinimo, kad tai yra tik pasaka. Tai
Aš prisimenu mūsų vienas iš keturių vaikų, dabar jau didelis, bet mes, kai jam pasakojame, ką jisai mums sakydavo, tai jisai pats negali patikėti ir akis slepia. Bet jisai mums sakydavo, aš tau ten nupjausiu, ten nušausiu ir panašiai. Ir tai skamba, patikėkit, tai skambėdavo, na, net ir man, kur, na, žinodavau, kad tada tu apsikabini vaiką ir sakai, kad aš tave myliu ir na, man liūdna, kad tu kad taip kalbi, bet jam tai būdavo, na, bet aš vis vien nušausiu, ar ne? Ir tai yra vaikas, kuriam apskritai gyvenime yra nepaprastai svarbios emocijos ir kuris jaučia net subtiliausius emocijų niuansus. Tai reikia ir tą suprasti, kad dažnai būtent tie vaikai, kurie labai gerai skaito emocijas ir labai gerai jas supranta ir tame pasaulyje jaučiasi čiabuviai, o ne emigrantai. Nes yra daugybė vaikų, kuriem emocijų pasaulis, tai mėlynas ekranas, jie tokie pusiau emigrantai, ten jaučiasi nesupranta tų emocijų. Tai ten su vaiku pradedi nuo A, kad dabar išraudęs ir susiraukęs žmogus yra piktas. Tu dabar esi piktas, ar ne? Na, tiesiog pradedi nuo A. O yra vaikų, kurie gimsta jau žinodami, atrodo, plejada tų emocijų ir jie mokosi jau tos subtilumus. Ar čia trečio laipsnio mėlynumas, ar čia pirmo laipsnio mėlynumas, ar ne, ar pyktis. Tai reikia ir vėl suprasti, kad kiekvienas vaikas yra skirtingas. Rūpintis reikia tada, kai jau būtent elgesys yra nuolat agresyvus, ar tos kalbos yra, nes kai kurie vaikai irgi kalba dėl to, kad mes reaguojame. Bet vėlgi aš visada noriu pabrėžti, kad jeigu jau jums kyla nerimas, pasitarkite su specialistais. Aš pati dažnai mėgstu pasitarti su specialistais ir visai neseniai mes turėjome pokalbį, kur man kolega psichologas sako, bet Austėja, tu gi viską žinai, kodėl tu manęs klausi. Ir aš sakau, aš klausiu dėl to, kad man ramiau tada. Tai yra na, tas susitikrinimas, tai yra tas pasikalbėjimas vienas su kitu. Judita rašo, labai globotas paauglys, jau neprižiūrimas mamos, ima plytą ir mėto likamulį viršų, nes nesuvokia, kaip tai pavojinga šalia esantiems vaikams. Ankstyvoji vaikystė pats metas eksperimentuoti ir išbandyti savo jėgas. Tai taip, aš Judita irgi tuo tikiu dėl to, kad na, vėl 2 metų vaikas gali pakelti tik tam tikro dydžio ir tik tam tikro sunkumo akmenuką. Galų gale net ir rankas gali tik tokite paimti tą mažą putlę rankytę, ar ne? Ir jo reakcija, ir jo akies rankos koordinacija kitokiais, kai mes tai dar labai dažnai prames. Ir čia yra ta situacija, kai mes tada kalbame, ar tu įsizduoji, tai kitam draugui galėjo į galvytę tas akmuo pataikyti. Tada skaudame su akmenukai, žaidžiame, nemetame jų. Ar ne? Ta prasme, kad, na, vėlgi mes turime suprasti, kad tam tikri dalykai turi įvykti tam tikru metu ir tada yra tinkamiausia ir tada yra geriausia, kad jie įvyksta. Tai aš suprantu, kad tai gazdina mus, ar ne, nes mes gyvename, na vėlgi, grįžtu prie to, jau esu kartą kalbėjusi, kad nors atrodo kitaip, nes mes, na, girdime ir matome ir skaitome apie įvykius baisius, kurie vyksta pasaulyje, bet pasaulis, ypač vakarų pasaulis, dar niekada nebuvo toks saugus, koks yra dabar. Ir kalbant ir apie nužudimus, ir apie nelaimingus atsitikimus, ir netgi visas didžiasias nelaimės, dėl to, kad mes turime įtaisius, kurie įspėja ir taip toliau ir panašiai. Tai, na, vėlgi mes turime labai aiškiai suprasti. Lina klausia, ką daryti, kad nesižudytų paaugliai. Tai čia yra jau visiškai kita tema, manau, kad galima bus pakalbėti ir ją. Svetlana rašo, kad vakar sunkiai laikiausi, nesijuokdama, kai mūsų
Mažiukas paaiškino, kad jį labai stipriai apėmė siautulio emocija ir jis nebegalėjo susivaldyti. Kaip sunku susivaldyti. Tai taip, mėla Svetlana, dėl to aš ir pasako apie tai, kad net žaidžiant policininką ir plėšiką, vaikas mokosi valdyti savo emocijas, vaikas mokosi paklusti taisyklėms ir taip toliau ir panašiai. Ir kaip jau minėjau, žaidimas yra, atsiprašau, gyvybiškai svarbus iki mokyklinėme amžiuje ir dar tikrai be galo svarbus pradinėje mokykloje. Ir va, mes tik kalbėjome su kolege, kuri pasakojo, kaip lankėsi darželyje, kuriame 3 metų vaikiukai jau pasodinti prie užduotėlių ir atlieka užduotėles. Ir kažkodėl tėvų ir net mokytojų įsivaizdavimo tai vaikams teikia didesnę naudą negu žaidimas. Tai ne ir dar kartą ne. Iki mokyklinėme amžiuje vaikas turi mokytis per patirtį, per žaidimą, per įvairius patyriminius ugdymo metodus, o ne pasodintas prie stalo ir atliekantis užduotėlių lapus. Ir Tomas sako, padėk Dieve, tai tikrai padėk Dieve, nes, o kas daugiau, ar ne? Viktorija klausia, kaip bausti vaikus ir kad, mes naudojame pamąstymo kėdutę. Šiaip matote čia ar kėdutė, ar laiptai, ar kambarys. Yra, jūs tiesiog naudojate metodą, kuris yra išėmimo iš situacijos metodas. Dėl to, kad kai mes kalbame apie iki mokyklinio amžiaus vaikus, tai yra labai veiksmingas metodas. Jeigu vaikas smėlio dėžėje meta smėlį į kitus vaikus, mes jį iškeliame iš smėlio dėžės. Jeigu vaikas trukdo dirbti bendraklasėm, tai mes jį pasodiname šiek tiek nuošaliau. Tiesiog labai svarbi čia dalis yra tai, kad su vaiku pasikalbame, kodėl mes tai padarėme. Nes labai dažnai tėvai sako, išeik iš čia. Arba mokytojas sako, eik iš klasės. Bet nepaaiškina, kodėl, ar ne, kodėl jie reikėjo tai padaryti. Aš apskritai netikiu išmetimu iš klasės. Man atrodo, kad tai yra pati kraštutinė priemonė ir kuri yra visiškai neveiksminga ir kuri tiesiog parodom, kad mokytojas yra bejėgis. Ar ne, mokytojui klasės valdymas yra labai svarbus ir mokytojas, ne pas direktorių ir ne už durų turi stumti vaiką, o pats suvaldyti situaciją arba pakviesti kažką, kas padės tą situaciją suvaldyti. Tiek būtų šiai dienai, nes jau turime pusę pirmos. Linkiu jums labai gražios dienos, linkiu padėti vaikams, nes iš tiesų mes, kaip dažnai vaikystės sode sakome, tai leiskime mums padėti jums, padėti jūsų vaikui. Dėl to, kad viskas yra bendradarbiavimas ir kai mes kalbame apie netinkamą vaikų elgesį, tai visada kažkur yra priežastis ir jeigu mes suaugę įdėsime pastangų, tai tikrai tas elgesys išnyks, tik tai tam reikia labai daug kantrybės ir pasiryžimo. Tai to jums ir linkiu, iki kito susitikimo.